Vilniuje iškilmingai palydėtas jau 11-asis 2011 metų golfo sezonas, kuriame gražios šventės dalyviai apdovanoti atminimo dovanėlėmis ir padėkomis. Lietuvos golfo federacijos prezidento Rolando Dovidaičio nuomone šie metai buvo sėkmingi ir išskirtiniai. Atsinaujino sporto bazės, buvo rengiamas pamokėlės pradedantiesiems. Pirmą kartą Lietuvos golfo istorijoje buvo surinktas Baltijos šalių turnyras Baltijos taurė. Buvo organizuojami reitinginiai turnyrai, tačiau sporto šakos mėgėjams teko nužingsniuoti ne vieną 100 km kartu. Aš manau, kad 2011 metai golfui galima pasigirti buvo tikrai geri. Geri tame, kad atsidarė 5-asis europinio lygio Druskininkų golfo aikštynas. Aišku, jis funkcionuoja nepilnai, bet pavasarį jisai, manau, kad žolės sužaliuos, jisai bus vienai pilnavertis aikštynas. Dar džiugu, kad pavyko suvienyti Pabaltijo šalis į bendrą turnyrą, Baltijos šalių taurę ir Baltijos šalių čempionatą. Tokis skirtinis pirmi metai, kai vyko atvirasis Lietuvos ir Baltijos šalių čempionatas. Teko komandės varžybą surengti Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje ir manau, kad mūsų sportininkai tikrai viršijo mūsų lūkesčius. Tai manau, kad 11 metus mes palydėm tikrai puikiais rezultatais. Manau, kad golfas tikrai nėra taip, kad tu 3 dienas gerai pastreniravęs gali kažką laimėti. Tai yra, reikia kruopštaus, ilgo darbo ir tai dar įrodė jaunimas, kad tai yra jaunimo rankose viskas. Kad ir kaip, vadinkime, kur mes patys vieni iš pirmųjų pradėjom prieš 11 metų Lietuvoje žaisti, tai dabar, kad ir kaip besitreniruotum, rezultatai negerėja, aišku, gerai, kad jie nesilpnėja, bet jie tikrai negerėja. O jaunimas tiesiog akise auga, eina į priekį ir tiesiog neįmanoma jų pavyti. Tai viskas jaunimo rankose. Ir šią dieną didžiausias optimizmas dėl olimpiados tai yra tai tie vaikai, kurie šiandien turi 13-12 metų. Lietuvos golfo federacijos prezidentas neslėpė, kad ateitis siejama su jaunaisiais šios sporto šakos atstovais ir tikimasi 2016 metais išvysti lietuvius savo šalies garbę ginant olimpinėse žaidynėse. Tikrai mes bandėm skaičiuoti dar atrankos, vadinkime, tos viso, kaip tai bus daroma atranka dar neaišku, bet 15 profesionalių žaidėjų tai yra iš pasaulinio reitingo, o paskui įdomiai išdalino į regionus ir mes bandėm skaičiuoti, kad tikrai mes turime šansą. Kitais metais mes tikimės padaryti kiekvieną turnyrą dar profesionalesnį, atitikti visus Europos golfo asociacijos reikalavimus, pasitempti teisėjavime, būtent organizaciniuose dalykuose, kad kuo mažiau ginčių būtų, kad žmonės, būtent dar buvo kalbu apie tas taisyklių knygelės išleidimą. Šiai dieną mes, aišku, verčiam, turime trumpas taisyklės, bet ilgų dar neturime, bet manau, kad pavasarį jas turėsime ir tai padės kažkiek visiems mobilizuotis ir kuo mažiau ginčių. Tomas Ramanskas, Aurimas Budraitis, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.